Lietuvoje išrinkti naujos kadencijos Europos parlamento nariai jau beveik gali vadintis tikrais europarlamentarais. Pirmadienį vyriausiųjų rinkimų komisija įteikė jiems specialius pažymėjimus. Iškilmingoje ceremonijoje dalyvavo 10 iš 12 išrinktų europarlamentarų. Tarp jų ir Leonidas Donskis. Profesorių pasveikinti atvyko centrinis rinkimų štabas bei partijos pirmininkas Eligijus Masiulis. Pirmiausia, dabar reikia man suprasti, su kokiais žmonėmis aš dirbsiu. Aktyvus yra Britai, aš tą matau iš karto. Britas vadovauja, Graham Watson, ir dabar mes rinksime taip pat naują frakcijos galvą, gali būti arba jis, arba gali būti dama, kuri yra Europos parlamento vicepirmininkė. Ir aš matau, kad iš Britų iniciatyvumo labai nesunku daryti išvadą, kad reikia labai greitai su jais įraiškintis, kokia kryptimė mes eisim ir ką mes veiksim. Spėjęs pasidomėti, su kokiais kolegomis teks dirbti artimiausius 5 metus, Leonidas Donskis nusiteikęs ypač darbingai. Į pirmąjį Europos liberalų ir demokratų frakcijos posėdį Leonidas įskris ankstyvą antradienio rytą. Tuo tarpu pasidomėjome, kaip mūsų europarlamentaras ketina palaikyti ryšius su Lietuva ir liberalais. Pasistengsiu, kad veiktų 3 biurai mano Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje. Aš pasistengsiu, kad būtų glaudus labai ryšys su partija. Pasistengsiu, kad būtų kažkokie tai ir forumai. Ir jų metu ne tik tai informuosiu, ne tik tai teiksiu informaciją, bet jų metu ko gero ir konsultuosiu dėl mūsų sprendimų.